Kai 18 to bus pasų. Statom, tu statom, mes visam netikėtus. 3, 3, 5, da, konkretus. Mes čia statom etiketus su stilium. Plaukiam ten, kur Meksika. Aš šulėti kaip karalius su tikiuoda. Mergite, nepamiršk už ką tu tėtų valgai duona. Važiuoju per raudoną, aš į topą, tiesiai aš į topą. Mergite, kitas studelį Meksika. Mano muzika vartoji kaip narkotika. Čia, čia kaip sanatorija, viskas su kasore. Tau jaučiasi euforija, pamiršiu monotoniją. Nes trepinam kaip algabonė, kai 18 to bus pasu. Statom, tu statom, mes visam netikėtus. 3, 3, 5, da, konkretus. Mes čia statom etiketus su stiliu. Plaukim ten, kur Meksika. Pas mus kažkas kažkur ten fleksina. O aš įpysęs rimtą refleksą. Parodysiu to fokusus, produkciją, kokusus. Etikėtė tokius narkotikus. Opijus stumdo mes baisi europietiškus. Užsakymam leidžiam tai torpedas. Koks dar paketas, tipo koks savo paketas. Bahūras lūbūsi paminėtas. Ten kur tu važiavai, ką tu man sakai. Visam konkrečiai, nestresuok, nes bus blogai. 90 vaikai, ką tu man sakai. Ant stalo baisus pinigai, ne tau supras berniuk. Kai 18 to bus pasu. Statom, tu statom, mes pisam etiketus. 3, 3, 5, da, konkretus. Mes čia statom etiketus su stiliu. Plaukiam ten, kur Meksika. Ar jūti tu mano keista fetiša? Ar jūti, ar matai, matai dievina? Viktorijos Secret kolekcija. Tavo mergite aplaukusia ši Meksika. Ar jūti tu mano keista fetiša? Ar jūti, ar matai, matai dievina? Viktorijos tinklų kolekcija. Tavo mergite aplaudusi aš į Meksiką. Aš šulėti kaip karalius su tikiuoda. Mergite, nepamiršk už ką tu valgai duona. Važiuoju per raudoną, aš į topą, tiesiai aš į topą. Mergite, kitas studelį Meksika. Mano muzika vartoji kaip narkotika. Čia, čia kaip sanatorija, viskas su kasore. Tau jaučiasi euforija, pamirši monotoniją. Nes trepinam kaip algabonių.